Pirmasis epizodas – pražanga paprasta ar nesportinė. Jei ketvirtojo kėlinio ar pratesimo paskutinių dviejų minučių metu gynėjas prasižengia išmetančiam užribį žaidėjui dar neišleidus kamuolio iš rankų, skiriama nesportinė pražanga. Arbitrai sušvilpė pražangą Bičkauskiui, pasinaudojo skubios peržiūros sistemą ir įsitikino, kad Bičkauskis stumtelėjo Bryantą Crawfordą, kai kamuolys jau buvo atsiskyręs nuo žaidėjo rankų. Todėl palikta galioti paprasta pražanga. Antrasis epizodas. Ar prasižengta nemetimo metu? Julius Jucikas, laikydamas kamuolį abiem rankom, šoka krepšio link ir yra pradėjęs metimo veiksmą, kuomet jį korpusu stumteli Martinas Gebenas. Nepaisant to, kad kamuolys taip ir neišmestas, pražanga gana kieta, vis tiek tai yra pražanga metimo metu. Nebent puolėjas būtų bandęs atlikti perdavimą, tačiau to nebuvo. Teisėjas suklydo, nepaskyręs dviejų būdų metimų. Trečiasis epizodas. Kodėl įskaityti du taškai? Po Mareko Blaževičiaus metimo Viniokuva numušė šokinėjusi ant lanko kamuolį, kuomet jo dalis jau buvo krepšyje, o taisyklės to neleidžia. Tai trukdymas įmetimui. Du taškai įskaityti teisingai. Ketvirtasis epizodas. Ar teisingai užfiksuotas užribis? Pamuždamas kamuolį, Želko Šakyčius jį perima ties šoninė linija. Skubėdamas į puolimą, jis kairę koją atsispiria užmindama šoninę liniją ir dar nesugrįžęs į aikštelę pamuša joje esantį kamuolį kairę ranką. Žaidėjų buvimo vieta yra laikoma ta, nuo kurios jis atsispyrė, tad užribis užfiksuotas teisingai. Penktasis epizodas. Pražanga puolėjui, gynėjui ar vaidyba? Besignantis Čionsi Kolinsas yra užsiėmęs legalią gynybinę poziciją, tačiau pradeda griūti jau nuo menko sulenktos Donato Sabeckio rankos nealkūnės kontakto į klubą. Tai vaidyba. Tačiau Sabeckis su kamuoliu darydamas varpse užkliūva už Kolinso dešinės kojos ir griūva. Todėl teisėjas pagristai skyrė blokavimo pražangą gynėjui.